Pasiruošę? Pasiruošę. Pasiruošę? Pasiruošę. Vienas. Du prieš du su Blaževičiu. Vėl super ilga įto taka. Dvi sekundės jai Blaževičiaus taškai. Važiuojam, važiuojam, važiuojam. Greičiu į galą. Debra, kur kojas geram. Greičiu. Projektai užsimezga ilgalaikį. Tai nežiūrima į metus, į du, į tris. Tai žiūrima praktiškai į 10 metų, jeigu taip žiūrint tokią skalę. Va būtent, kada jau nebėra to tėvo, ne, tada tu supranti, kaip jo trūksta. Negirdžiu! Negirdžiu! Norėčiau turėti medalį su Lietuvos rinktinė. Nesvarbu kokį, nesvarbu kur, bet tiesiog medalį, kaip jau minau, tai superinis prisiminimas. Kas kokį tikslą įsikėlė? Vienas įsikėlė LKL'e, kalnus nuversi. Jis reiškia LKL'e, kalnus verčia. Vienas Eurocup'e, kitas Eurolygoje. Bet praktiškai visi, kurie įsikėlė tikslus, iki to taško, jie praktiškai visi į ten reikia. Nesportinė pražanga ir nori pasiginčyti Marekas Blaževičius su Artūru Milakniu. 18-metis drasko akis patyrusiam Žalgirio snaiperiui. Būna taip, kad atsikeliu, praleidžiu 5-7 minutės per telefono, Instagramas, Snapchatas, Facebookas, visas žinutės, kurias gavau, atrašau, pažiūriu žinias, nieko ypatingo, atsikeliu, valausi dantis, veidą, pasiemu maistą, kurį man atveža, pasižiūriu, ten yra kažkas skanaus, jeigu yra, tai jau išsidedu paruošiu ir dažniausiai valgau košę. Valgau košę, kadangi tai geriausias dalykas prieš sportą, ypač dabartinį krūvį. Gan rimta, tai geriausiai savint, daugiausiai energijos. Jeigu nebūtų treniruotis, tai valgyčiau omletą kiekvieną dieną, kadangi daug daržovių, daug baltymų, įmeti šoninės, sūrio, tai dažniausiai tą valgau per laisvą dieną, o jeigu treniruotis, tai košė. Marek, kuo atsijesti? Namie aš kalbu lenkiškai, kartais netgi rusiškai su mama persimetam, kadangi mama baigė rusų mokyklą, kuo puikiausiai šneka lietuviškai, lenkiškai. O lietuvių išmokau, kadangi buvau pastoviai lietuvių aplinkoj. Krepšinis, viskas lietuviškai, tada pradėjau skaityti straipsnius, visokiausias apie krepšinį pradėjau domėtis. Ir išėjo eina taip, kad dabar lietuvių, manau, žinau netgi geriau negu lenkų. Su mama gan dažnai pyksta, mes turim daug nesusitarimų iš tikro, kadangi bando mane apsaugot, visada patarė. Gyva mano sąžinė, kur pastoviai primena, kad turiu pabaigti mokyklą, turiu tą padaryti, tai tikingas jai esu už tai. Nu reikia vėlgi, todėl kad esi tarp suaugusių, o jie jau kitaip gyvena visi. Jisai vienas ten toksai. Nu jisai pamiršta, kad jisai dar vaikas, nors dėl to, kad jisai mokykloje mokosi. Nu jisai dar vaikas, jisai neturi vidurinio išsilavinimo. Jis sakau, čia be šito gyvenimo nebus. Nu, kiek tu uždirbsi, duok Dieve tau sveikatos ir karjeros, bet nu, smegenis jie, tai tas, ta platforma, kurios po to toliau statyti gyvenimą. Atvažinėjo agentai kažkokie žmonės man neaiškus, kalbėjusi pastoviai su tėvais, nežinau, kas čia vyksta. Turbūt supratau, kad galėsiu būti krepšininku, kai man pasakė, kad atvažiavo kažkoks dėdė iš Ispanijos ir sakė, kad skrisim į Barceloną į tokį tryoutą. Tai va, ten buvo pagrindinis lūžis visko. Didelis darbas buvo dar su tėvu padarytas, nes būtent Marekas su juo važiavo į Barceloną, susipažinti su to gyvenimu, su ta komanda, su ta pasiūla, ką jie ten siūlė. Ir daug ką buvo išklausyta dar kartu su tėvu. Ir ryto pasiūlymas buvo svarstomas, irgi tėvas dar buvo, nebuvo jisai sveikas, bet jisai buvo šalia, patarinėjo daug. O vat kai neteko, tai jau kada reikėjo priimti sprendimą, tai jo tėvo nebuvo. Tai buvo žiauriai sunku, man asmeniškai. Aš nenorėjau jokios įtakos iš tikrųjų daryti, bet ir supratau tuo metu,
kad tai buvo labai ir sudėtinga, nes būdamas 16 metų, aš sakydavau, kad tu pats turi priimti nu, tokį svarbų sprendimą. Nu, manau, kad tai buvo našta ir jam. Mes kalbėjom, bet vis tiek tašką jisai turėjo pasakyti. Nesvarbu, ką aš norėjau. Aš bandžiau tikrai neįtakot, kad po to žinau, kad gyvenime, nu, nebūčiau kalta. Tėčio netektis išugdė pas mane visas tas savybės, savarankiškumo, atsakingumo. Ir tas vyriškumas galbūt atėjo sprendimuose, ramybė vidinė, tai visi dalykai atėjo. Kadangi buvo tikrai 15 metų vaikis, 16 su jie man. Buvo iš dalies, jaučiau viduje, kad kažkas nėra gerai šeimoje ir kažkas yra su tėčiu. Tai tas sprendimas likti Vilniuje buvo, manau, teisingas. Buvo lengvas kontraktas su Perlu, netgi ne su Rytu, pasirašytas. Ir tas sprendimas, manau, buvo geras, bet netgi jeigu būtų viskas tvarko šeima, manau, buvau nepasiruošęs išvažiuoti dar. Buvau per mažai savarankiškas. Būčiau važiavęs į tą Barceloną, tokia pati istorija būtų kaip su Balčiūnu ir kitų lietuvių ten važiavęs. Tai manau, čia viskas išėjo man į naudą. Važiuoji. Kaip sako, sukrėtimai žmogų padaro dar stipresnį. Nu, prie to viso, kas įvyksta. 90, tiesi nugarą. Ir jis pamatė, kad jam reikia daugiau. Jis tiesiog suprato, kad jam reikia daugiau. Ir čia vat pa žmogų ir yra, kada jisai yra, turi norą, reiškia, tą siekį, jis automatiškai save tą laiką visą aukoja dar stipriau. 10, į taktą, 11, 12, 13, 14. Važiuojam, užbaiginėk. Nu, tie žmonės, kurie šalia jo, žinokit, jie, žinokit, jie įkvėpė dar daugiau, o ne, aš to negalėčiau duoti, aš nemoku. Aš gal kaip mama tik tai palaikyčiau norį, siekį. Užbaiginėk! Statai tikslai, eini prie jo, bet yra specialistų, kurie šalia jo, sakau, ir tas pats Artūras Jevtokas, nu, ačiū jam, nes kai neteko tėvo, jam labai būtų sunku. Tai ne tėvas jo, bet sporto pusėj tas, kas yra jam svarbu, jo gyvenimo tikslas, tai tikrai smagu, kad yra toks žmogus dabar. Skaičiuokit garsiai, skaičiuokit dėl savęs. Šiai dienai gal vienintelis iš. Yra tikrų žmonių, yra, sakau, tas pats nuostabus agentas, su kuriuo jisai dirba. Man nu, labai jisai imponuoja jo požiūris, jo... Nežinau, viskas man tinka. Eina. Davai, savas, kai galima, savas! Jėgos! Viršu! Negirdžiu! Antra mano pamoka buvo mano trauma nugaros. Aš supratau, kad negaliu nei tinginiauti, nei, pavyzdžiui, paprasčiausias dalykas be pusryčių eiti treniruoti arba neišsimiegojęs, kadangi mano darbštumas krenta, mano koncentracija krenta ir, kaip matėt, ta trauma susidėjo ne dėl vieno smūgio, ne dėl vieno judesio, o jin buvo kūno drožimas dėl kelių mėnesių. Taigi paprasčiausiai tiesiog supratau, kad jeigu aš noriu būti profesionalas ir būti geras krepšininkas, aš turiu saugoti savo kūną. Ta trauma irgi daug reiškia. Dabar galėčiau pasakyti, kad dėka jisai pasikeitė dar daugiau, dar vyriškesnis tavo, dar kiti. Nu, tas mąstymas keičiasi būtent nuo tų išgyventų momentų. Važiavo į Vokietiją, pasidarė operaciją, grįžo po operacijos reabilituotis. Ir dar prieš operaciją išvažiuojant, jau jisai buvo atėjęs pas mane vėl. Ir sako, Artūrai, reikia kažką daryti rimčiau. Pasiruošę?
Pasiruošę? Vienas. Du. Trys. Švien. Turėjau, aišku, puikų pavyzdį tada. Bet jis buvo šiek tiek gal per vėlai su to žmogum gerai susipažinau. Tai buvo Donatas Motiejūnas jau po visos tos traumos. Gan daug su jo kalbėjau, kaip jis atsistatė. Jis man padėjo psichologiškai, nes daug klausimų jam turėjau. Jis turėjo panašią situaciją dėl nugaros. Tai didelis dėkui jam. O dabar tai tiesiog žinau, kad aš dirbu sunkiausiai iš visų krepšininkų, manau, Lietuvoje. Ir tas darbas tikrai atneš vaisius laiku. 11. 11. Kojas tiesios. 12. 12. 1. 1. Kojas tiesios. 2. 2. Pamatau, pas ką nėra išdėsta. Ar kaip savo pirštį. 14. Laikom tiesiai pirštį savo. Jisai yra imliausias dabar. Nesakau, visi stengiasi, bet jis yra imliausias, kur jau pajutęs tą kraujo kvapą, jis jau viskas, jau važiuoja. Ir jis dega, jis kiekvieną dieną dega, jis kiekvieną dieną daro analizę savo. Kiekvieną vakarą man skambins, kas buvo taip, kas buvo ne taip dėlios. Tai čia yra sveikintina. Pridedam iki galo! Davai, Lūpiai, tiesi, viskas, tiesu, važiuojam! Koncentracija, iš apačios važiuojam. Garsiau, negirdžiu nei vieną. Artūras man yra kaip asmeninis treneris, mes su juo kalbamės apie viską, jis ne tik man padeda tobulinti mano kūną, bet ir sudeda mano pasaulėžiūrą. Parekomenduoja, pavyzdžiui, kokias knygas turėčiau skaityti, kokį filmą. Mes diskutuojame apie visokiausias gyvenimo situacijas. Jis man padeda priimti sprendimus. Yra puikus žmogus. Tai mūsų esmė yra tobulėti, aukti ir aukti. Ir vat, ką aš jam vis, ką aš dėgiu, ne, reiškia, iš savo pusės padedu, reiškia, tą augimo procesą. Tai kiekvieną dieną augimas ir tas augimas iš kiekvienos detalės. Kaip tu atsikėlei, kaip tu ką pavalgiai, kaip tu su kaimynė pasisveikinai, kaip tu knygą perskaitai, kaip tu mokykloje su mokytoja, kaip su draugais bendrauji, kaip. Ir kiekvienoj vietoje augimas. Iš trenerio pusės man padeda sudėlioti mano kūną ir paruošti į aukščiausią klasę, tai yra NBA. Ir mūsų tikslas yra NBA. Jis jau pridėjo tiek, kad dabar testo negaliu padaryti, tai negaliu pasakyti, kiek tiksliai kondicijos pridėjo. Bet keičiasi viskas, keičiasi jo balsas, keičiasi tembras, keičiasi jėga visa, keičiasi mokinasi, IQ kyla. Esmė, tai yra tiesiog kitas Marekas jau grįžta. Jau kada atsidarys viskas, jau bus kitas Marekas. Ir kiti jau mato jo tą, reiškiasi, ėjimą į viršų, automatiškai jo nori visi agentai. Jau jo pradeda norėti visi klubai kiti, aš neko apie Eurolygos klubus, ne apie Vilniaus tik tais rytą. Ir gaunasi taip, kad netgi karantiniai jo kaina auga, jis tas geidžiamiausias darosi. Tai vėl įrodymas, reiškia, kaip dirba pati metodika, kaip žmogus dirba toje metodikoje, reiškia, ir kaip tikslai dėliojasi. Sekantis žingsnis yra metai, dar lieka metai, iki drafto. Ką mes ir įsikėlę, kokį tikslą. Ir tie metai jau bus patys stipriausi, automatiškai. Kada jau jis turi pradėti pats savyje dominuoti, reiškia įrodinėti su kiekvienom varžybom, su kiekvienom treniruotėm, jau visai kitas įrodinėjimo net būdas, tas levelis, kaip sakau, jau
atėjai jau nesakysi, ai, šiandien man neišėjo, ten vakar kiaušinienės neįsikėpiau, reiškia, tu jau tą visą praėjęs. Jau tu žinai, ką valgyti, ką daryti, esmė, kaip atsistatyti, esmė, viską žinai. Tu jau visi įrankiai, ta palaikymą turi, esmė, tavo viskas yra. Norėčiau labiau padėkoti treneriams, kurie dirbo su manim ryto klube. Tai Arvidui Gronskiui iš pradžių padėkoti, kadangi tik dabar suprantu, ant kiek geras treneris jis buvo, ir ant kiek daug jis man padėjo, ir aš iki galo jo tikrai neįvertinau. Tai norėčiau atsiprašyti ir padėkoti jam už tai. Tada, aišku, visi treneriai, kurie ėjo iki Arvido, iki NKL, tai Edvinas Justa, mano pirmas treneris Paulius Budienas, kuris iki šiol man padedame su juo, kalbamės ir palaikom gerą ryšį. Vytenis Tupčiauskas, kuris mane persiviliojo į VKM mokyklą. Tai labai didelis ačiū jiems, nes kadangi jie sudėliojo tą tokią mano krepšinio asmenybę. Ir tada jau eina, aišku, Artūras, bet su Artūru supažindo mane Tadas, tai jiem abiem didelis ačiū. Ir Dainius Adomaitis. Norėčiau treneriui padėkoti, kadangi galbūt iš pradžių neturėjom to gero santykio, bet atėjus tom kritiniam situacijom, šiek tiek sezonui įsibėgėjus, radom bendrą ryšį ir jis man suteikė šansą, aš dirbau, galbūt nebuvo tai toks superinis ryšys iš pradžių, bet manau, kad dabar turim puikų ryšį ir aš esu jam labai dėkingas už tą šansą, kadangi jis man labai padėjo, pastoviai daugiausiai iš manęs reikalavo, galbūt kartais man tas irgi duodavo per galvą, bet galia dienos aš suprasdavau, kad jis tik nori man geresnio. Ir aišku, Uwe Helmoni, kuris dirbdavo su man individualiai beveik po kiekvienos treniruotės. Irgi Marekui sako, nu, šuolio nėra, ne, reiškia pagal ūgį. Bet vėl, jeigu tu dirbi ant fizikos, ant sprogstamo to šuolio, esmė ant sprogstamo greičio, su priešpriešą stipriai, reiškia, eini vat į tą štanginės, kas pas mumis yra nepriimtina, ir darai tam tikrus pratimus, esmė, ir tu to nori, ir ateina ta riba, kada tu tai supranti, kad tu tai gali, reiškia, tu susiformuoji naują įprotį ir išeini naujas tu. Ir tu tiesiog pradėdamas tą įprotį, reiškia, padidinęs jėgą, pradedi dėliot, automatiškai pradžioje tai yra treniruoti. Ir užtenka po to prieit, kaip ir jis, vat, priejo vienose varžybose, sužaidė, ne? Tai lygiai tas pats ir kūne. Jisai ateina vieną dieną įdės, tokį net nesupratęs, bet jau įdirbis padarytas treniruotėse. Ir viskas. Ir nuo tos dienos, kai jisai įkraus kažkam tarp ausų, kaip sako, tada jau prasidės sekantis etapas. Ir užteks antrą kartą įdės, trečią kartą įdės, viskas, tai yra savaiminis jau. Ir tada tas pasitikėjimas dar didesnis ateis, ta euforija dar didesnė ateis, dar didesnis darbas prasidės. Ir tada žiūri, Marekas pradeda skraidyti, reiškia, dėlio, kas sako, o, tas, nu, ar čia gali tai būti. O nepamirškim, jam dar tik 18, nu, prie to viso. Tai reiškia, kūnas jo progresuoja labai greitai ir aš galvoju, dar jis nustebins ne vieną tiek to pačiu kritiką, tiek to pačiu, kas jį palaiko. Visai norėčiau susitvarkyti metimą, kadangi iš vidutinio nuotolio puikiai sekasi atakuoti, tačiau tritaškiai pratinuotės sunkiai krenta ir ne visada, tai manau, tada pakeitus metimą, galbūt pakoregavosi ir tada jūs tritaškiai savo žaidimo arsenalą, tai būtų rimtas pareiškimas. Kokius tu savo uždavinius keli kitą sezoną? Asmeniniai tikslai būtų, vėlgi, kalbam apie juos yra iškeltas NBA. Kitas dalykas priklausytų, kokioje vietoje aš esu, koks komandos tikslas. Bet mano asmeninis tikslas būtų kelti savo meistriškumą, prižiūrėti kūną dar geriau, kelti į aukštesnį lygį. Ir aišku, pats norėčiau
turėti žymiai didesnį rolę nei šiemet. Norėčiau galbūt būti vienas iš pagrindinių komandos vedlių. Sprogt, pasiruošt taip, kad tu įėjęs nuo pirmų varžybų, nuo pirmos treniruotės, jau įrodinėtum tą vertę. Kaip ir su Mareku vat, projektas yra, tai mes einam ne tik tais patekt, o mes einam žaist. Reiškia, dominuot į NBA. Reiškia, tikslas yra ne nueiti į NBA, o dominuot. Ką įrodė Gasolėje būdu, ką įrodė serbai, kurie pateko. Esmė, reiškia, tu nueini žaist. Esmė, tu nenueini šiaip savo atsisėsti ir praleisiu laiką ir gausiu garantį kontraktą. Tai va, tai tam mes susirinkom, reiškia, ir tokį tikslą įsikėlėm ir va taip įsiekėm. Tikslas yra kitų metų naujokų birža, pirmas ratas ir minimum 15 pikas. Tai yra tikslas ir jis tai siekia to. Tai čia yra numeris praktiškai vienas. Nes tu ant to ir kabiniesi. Pagal tą schemą, kurią dabar, vat, pagal planą einama ir daroma. Aš neturiu ne taip pat abejonės, bet aš nematau, kaip gali nebūt. Jeigu manęs paklausi, nesuprantu, kaip gali nebūt. Tai kad 15 minimumas, tai čia yra tikslas. O kiek jisai į viršų eis, tai vat, tas sezonas ir atsakys. Tikslas per didelis ir dėmesys per didelis. Tikrai. Užtat esu tas sąžinės stabdžius. Nes svajonių jisai skrenda labai greit, o aš jį vis stabdau, palauk. Dar čia reikia kažką pasiekti, kad ten žengti. Nu tikrai, laipteliai, čiagi viską po laipsniu.